Tai šiandien tema atsisveikinimas su kirmeliukais. Negirdėjot? Ne. Ar jūs žinot, kad mes gyvenam ne vieni? Žinot, ne, šitą dalyką. Ir kad kartais apsigyvena pas mus kirmeliukai. Ir jų yra maždaug 250 rūšių. Lietuvoje gali būti apie 150. Lietuvoje. Šalyse daugiau? Nu, skirtingose regionuose skirtingai gaunasi, tai? Tai va, nekurie tie kirmeliukai pas mus patenka į vidų ir jie daro savo darbus. Savo darbus, tai reiškia, jie maitinasi mūsų krauju ir netgi gali maitintis organais mūsų. Krauju, organais ir maisto medžiagom. Va. Dabar kaip jie pakliūna? Jie pakliūna dažniausiai per burną. Per burną, kirmeliukai pakliūna. Girdėtų tos dalykus kaip spalinukės. Spalinukės, ar ne? Garantuotų didžiulę garantiją, kad mes turime irgi tų spalinukių. Didžiulę garantiją, tai. Ne? Dažniausiai jas nešioja vaikai. Nes, reiškia, jos gyvena plonajam žarnyne. Ir jos minta visom to medžiagom, ką plonas žarnynas jau duoda pervirškinius. Ir jos pasišalina su išmatom. Ir maždaug, reiškia, su išmatom pasišalina, tai jeigu rankos būna neplautos, ar ten vaikas būna negerai nuplautas, tai jos pasisėja po visą butą. Ir jeigu vaikai tokie nueina į darželį, tai jie visi taip ir pasidalina. Praktiškai visi vaikai turi spalinukį. Kokia bėda šitoje vietoje, kad vaikai neturi energijos, taip, jiems skauda pilvus, jie nori valgyti saldumynų, tokie simptomai pas juos. Gali būti anemija, gali būti kažkokie bėrimai. Aplamai, jeigu žmogus turi kirmelių, o maždaug apie 100% žmonių turi kirmelių. 100%? Maždaug. 90% tikrai, bet arti 100 artėja. Virš negali būti, bet artėja reiškia 80% ligų visų, tai reiškia sukelta yra kirminukų, vienokio ar kitokio. Žmonės gydosi anemiją, ten gydosi galvos skausmą, gydosi migreną, gydosi vidurių užkietėjimą, gydosi pjaunasi apendicitą. Visur yra kirminukai šitoje vietoje suveikia ir paprastai gydo antrinius tuos simptomus, ne pirminė priežastį, bet antrinius. Pati parazitologija Tarybų Sąjungoje buvo kaip ir slapta nežinoma. Ir asmeniškai aš papuoliau pas gydytoją maždaug prieš 5 metus, kuris parazitologas buvo Tarybų Sąjungoje. Maskvoje ten dirbęs viską. Tai jisai pirmiausia paima ir duoda vaistukų, žolinių, kad pirmas dalykas išvaryti kirmeliukus iš savęs. Nes tu gydyk neužsigydęs, jeigu bus priežastis, kad kirminukas ten yra, kuris, kas jį daro, jisai valgo tave taip ir šalina. Šalinasi, ne? Tai reiškia, jis atima iš tavęs energiją. Taip? Ir dar nuodus tau išmeta į kraują, taip? Ir tu prasme, jeigu pastebėjote, jeigu buvo gyvenime tokia situacija, kad jūs norite eiti, kažką daryti, bet nėra jėgų. Buvo, ne? Dažnai tai būna, ne? Tai čia vienas iš požymių, kad yra tos. Tai jeigu 100% nesu išskirtinis. Vienas iš požymių, kad yra. Supranti, kad yra. Taip, ar ne? Tai va, kai prasigėdai biškutį, tai tada gyvenimas mums daro geresnis. Jie išeina, nes jie maždaug gali paimti žmogaus 60% energijos. Įsivaizduojate? 100 nepaima, nes jeigu viską 100 paimtų, tai jų gyvenimas pačių baigtųsi. Tai maždaug maisto šaltinis baigtųsi. Jo, maisto šaltinis baigtųsi, jų visą tą baigtųsi, ta prasme. Ir tada ne. Bet jie maždaug 60% paima, 40% palieka, tu ten vilktas kojas, tokias nustekentas, ne? Tai va. Ką reiktų daryti? Reiktų daryti profilaktišką prasivalymą. Žarnyno ar ko? Nuo kirmeliukų. Tai va, papasakos kaip? Nuo kirmeliukų, ne? Tai va, tai aš pradėjau nuo ko? Nuo spalinukių, tai pirmas dalykas tas spalinukės, ne? Paskui yra
toksokara. Toksokara tokios, čia iš tos pagrindinės tokios, kurios paplitusios, tai reiškia toksokara, jos pakliūna iš gyvuliukų, dažniausiai naminių, ir jos vaikšto, jos gyvena kur jau nori. Gali smegenyse gyventi, gali gyventi prie žuvo, gali čia gyventi, gali sąnariuose gyventi, gali kepenyse gyventi. Jos vaikšto, jos per audinius pereina. Kokio jūs dydžio? Tokios. Spalinukės maždaug apie 1 centimetrą. Nu, vyrai mažesni. Aš net... Spaliukai mažesni, o motinėlės maždaug 4 mm didesnės. Taip? Taip? O šitos toksokara, ne, tai jos maždaug, tiksliai nepasakysiu, kiek centimetrų yra. Bet jos nemažos. Tikrai mažos, jos matytus čia išlenda. Tai neišlenda į viešų. Išlenda. Jeigu liežuvį. Ne, visur jos gali, supranti. Kuriam šaus. Tai sakė, jos visur gali, supranti. Bet jas pamatyti gali? Per mikroskopą. Galima. Per mikroskopą. Ai, tai jos buvo. Jos ateina, pavyzdžiui, kepenyse, ne? Ir kepenyse gyvena. Kepenų cirozė ar dar kažkas žmogui prasideda. Įsivaizduojate, jos ten graužia kepenis. Sumas, kokia baisi tema. Ir atiduoda teršalus. Dabar žiūrėk, reiškia atiduoda teršalus, ne? Kepenų čia uždegimas ar ten kasos uždegimas gydo nuo to, ne? Ir niekam kažkaip nesusimaso žmonės, kad priežastis yra, gali būti ta. Nes simptomatika, pavyzdžiui, gali būti sloga, ne? Gali būti alergija. Ir, ta prasme, tai pirmas gydymas būtų toks profilaktinis nuo kirminukų. Ir gali būti, kad priežastis ten buvo. Dažniausiai ten. Tik pasako greičiau, kaip nuo tų kirminukų. Jis nevyzdžiu. Jau nebegazdė. Bacilas 50 gram daro. Čia kirminus prigirdėsi jau. Tada žinai, kai žmonės daug geria. Taip, dar viena rūšis yra askaridės. Askaridės ilgis jų 40 cm. Jos gyvena žarnyne. Storajame žarnyne. Ir jos siurbia kraują. O taip, jos gyvena, ne? Jų gali būti, viena moteris mirė, tai operavo ją, tai 160 ištraukė. O siauba. Tokių. Jos... O jūs skausmus suteikė, ten kažkas vyksta? Jas galima jausti, jos skauda ten kaip nors? Ne. Jos taip gyvena, kad jos skausmo nekelia. O ko jūs pergyvenat? Ką mums savo šeimininkas, kai jūs... Jos gyvena, ta prasme, kaip savo namuose, jos netriukšmauja per daug, ne? Požymiai gali būti taip, reiškia, kad kirminukų yra užsiveisę per daug, nes paprastai būna pastoviai, bet kad per daug, tai reiškia, jeigu jūs kai miegat, tai seilės labai bėga iš burnos. Kai būna prisėlioja šitą... Vaikai, ne? Labai prisėlioja, kažkas saldžiai atrodo, va neatsaldžiai šitą. Jo. Iš tikrųjų kirminukai čia. Jo, čia kirminukai vienas iš požymių iš tiesų, ne? Antras požymis, kai dantim vaikai griežia. Šitas yra, ne? Bet ne tik vaikai griežia. Ir savo griežia, ne? Vienas iš požymių, taip? Tai čia jau garantuotai, kad yra kirminukų, taip? Kitas požymis, kai, pavyzdžiui, maždaug žiemos laiku 2 valandą, vasaros laiku 3 valandą, iš nei iš to žmogus pabunda. Žinot, jūs? Naktį. Košmaras susapnuoja. Nebūtinai. Ne, savaime. Aš šit irgi girdėjau, kad 3 valanda naktis labai ypatingas laikas kažkoks. 3 arba 2 žiema. Žiema 2, ne? Žmogus pabunda. Jis galvoja, kad jūs įmiegojęs, kad įsimiegojęs, o ne? O ne. Būtent tada kirminukai pradeda balių. Siauba. Ir jie pradeda judėti ir žmogų pažadina. O siauba. Tai jeigu... Siauba. Čia pusė 4 dabar keliasi. Aš gal keliuosi dėl kitų priežasčių. Gal dėl kirminukų. Žmogus lyg tai įsimiegojęs, jisai jį pažadino, nes jie jau balių kelia ten, supranta. Bet tai, klausyk, tu vis tiek pasako simptomus, nors prieš tai pasakai 100% jų turi. Nu tai. Mes arba spalinukų turim, arba daugiau. Klausimas, kiek yra? Greičiau pasako. Kiek kokioj vietoj pas tavį yra užsiveisusi, supranti? Nes aš naktį nemiegosiu. Kodėl? Jau bandysiu pajausti, kur čia kas gyvena yra. Vyras sakyk iš karto, kaip atskratyti. Kad yra rūšis. Ne, tai pirmiau dar pagąstinti. Pagąstinti dar biškį. Atėjai, kaip pagąstinti.
Tai va, reiškia, kurioje vietoje yra, suprantate, jeigu vienoje vietoje ten yra biški, ten biški, tai biški mes priprantam prie tos tokios savijautos, nu tokios kažkokios, tai ne? Ir nieko, ta prasme, mes apsipratę su jais. Ne? Bet jeigu jūs susikopia daugiau, ne, tada prasideda problemos. Problemos reiškia per daug naudų ir tada kažkokia tai liga atseit, kažkokia liga ir tos ligos mus gydo. O dažniausiai būna, kad ten kažkas įsėdžia. Tai, ne? Va. Dabar tas kaspinuotis, ne? Labai pavojinga. Nuo jo mirštama, uždusina žmonės, kai jie reiškia iššauna. Jūs draugas žmonės prasidavys. Kodėl aš atėjau šiandien? Kaspinuotis būna 25 metrų, įsivaizduojat? Ne. Net nenoriu įsivaizduoti. Kūne. Gali tilpti. Suvyniotas. Ne, nu bet jeigu kūdas žmogus. Koks skirtumas? Kaip jis tam? Jisai plonas. Ilgas, daug. Jisai plonas. Koks kaip pirštas. Plonesnis. Jeigu gerai, labai didelis turesnis. Jo, nusvenėjęs toks, ne? Dabar jisai koks yra? Jisai yra toks, gabaliukais toks. Kiekvienas gabaliukas turi judėjimo organus ir turi dauginimus organus, abudu. Įsivaizduojat, tokia vat šlanga. Ir jisai, nu, susijęs iš atkarpų starytas, ne? Dalis išeina ir reiškia, ant žemės nuplinta ir pakliūna į vandenį, užsiveisia ten žuvyse, dar kažkur jisai jau taip užsiveisia, ne? Ir kai žmogus valgo, pavyzdžiui, neplautas daržovės, taip? Nes jisai gali veistis tik taip, reiškia, jisai turi pakliūti būtinai į dirvožemį, ten kažkiek laiko pabūt. Ir kai mes iš to dirvožemio pasiimam, nu, jis valgoma, ne? Tada jisai pakliūna taip, procedūra tokia, jisai pakliūna į skrandį ir per skrandį pakliūna į kraują. Mažiukas dar. Jis dar mažiukas, pirma stadija. Į kraują pakliūna, paskui jis ten pakliūna į plaučius, iš plaučių į bronchitą, tada prasideda pas mus bronchitas, mes pradedam pjaudytis, skapliuoti viską, ne? Ir tada jisai parbūna dar kartą į skrandį pakliūna. Bet jisai būna stipresnis. Tada jisai pakliūna į... Mes jo neišpjaunam. Neišpjaunam ir jeigu virškinimas pas mus yra unis mažesnė, tai jisai praslenka į žarnyną ir iš ten gyvena. Taip? Ir siurbia, reiškia, iš mūsų medžiagas arba kraują. Kas pagalgiai šitas, ne? Tai va, šitie dalykai yra ir šitų dalykų nereikia bijoti, nereikia, kaip sakoma, nemiegoti. Ne? Kaip galima jų nebijoti ir kaip galima miegoti? Dabar kaip atsikratyti, ne? Taip. Reiškia, kaip atsikratyti. Reiškia, pirmas dalykas, plaut rankas reikia. Tai jau turimės jų, sakykime. Taip, palauk. Bet plauti visada. Pavyzdžiui, jeigu, matai kaip yra, jeigu tu labai steriliai gyvensi, ne, tai tu numirsi. Tai numirsi. Taip? Dabar jau toks dalykas, reiškia, kai vaikai, pavyzdžiui, nu, kaime, jie paima obuolį ar ten uogą, neplauta ir į burną, ir sveikata gerai ir viskas gerai, ne? Miestiečiai imunitetas jų kritęs, ne? Tai va, patarčiau valgyti neplautas uogas būtent kaime. Imunitetas stiprina. Taip? Nes imunitetas pats atsikrato po to. Ten yra tokia medžiaga, kuri stiprina būtent imunitetą. Taip, ne? Gali būti kirminukas pakliūt, gali toje vietoje. Ar taip, užsilės, ar taip. Čia problemų nėra. Va, tai imunitetas iš šito, ne? Kur šitą dabar būtų? Aha, kirmelės. Jo, kirmelės. Gal vandens? Sako, ne? Ne. Aha. Tai, rankas plauti reikia. Taip. Rankas plauti, ne, šitas dalykas. Taip. Dabar jeigu perkat, pavyzdžiui, pieną ar kažkokius taip pakuotus produktus iš parduotuvės, juos reiktų nuplauti irgi nuplauti. Nes kodėl? Atrodo, nėra nei ten kirminukų nieko, bet kur sandėliuojam, ten pacai vaikšto. Nu, ir tiesiog jau, ar kakojam tų visų produktų. Normaliai. Viskas yra. O pacai yra užsiteršę ten visokiais negatyvus jiems, žodžiu, visokiam dalykiam, tai va, reiktų ir tuos pokus, ką perkat pieną, pavyzdžiui, pokutą viską nuplauna ir viskas, ir tada jau ten pradarinėja. Tai. Dabar tie, kas turit naminius gyvūnus, yra tokių? Ne. Nėra, ne? Yra. Biblijoje parašyta, kad naminių gyvūnų niekaip negalima, jie turi būti lauke, pririšti, ten prie kluonė, dar kažkur tai turi būti. Nes kodėl? Nes jie nešioja būtent visus tuos gyvius, tas kirmelės. Ir jeigu mes bučiuojame su jais, ne?
Jeigu mes valgome iš bendro indo, būna kartais, taip ar ne? Jeigu jie ateina šitą į virtuvę, turėdami savo kirminukų, pavaikšto ten, palaižo kažką. Kaip jie namie gyvena? Tai vis tiek, jie lauko, kas eina vis tiek. Taip, tai yra tos tu eini lauką ir su padais parsineši. Taip, ir dabar reiškia, jie virtuvėje, jeigu vaikšto, ne, kažkokia šakutė, dar kažkas nukris, aš aukštas, tai paimsi, nepraplausi, ir pas tave atėjau, tu turi vėlą. Tai dabar jūs reiktų laikyti nei virtuvėje, nei miegamajame. Jeigu šiaip taip, gyvūnėlius, šiaip geriausia nelaikyti nei vieno gyvūnėlio. Namus būtuose, kas gyvenamės, tai reiktų nelaikyti, nes per juos labai... Mums kaip tik neseniai sakai paukštelį. Kurį dabar dėti? Bus problemų su plaučiais. No. Jo, tai bus sąjunga, kai atsirado kanarėlės, tie papukaičiai kanarėlės atsirado, ne? Tai prasidėjo pas žmonės problemos su plaučiais. Nes kanarėlės turi ten tokią kažkokią tai erkutę ar kažką tai, plūksnose. Ir žmonės įkvėpė ir visas prasidėjo iš tavo vietų. O tokie rimti dalykai, ne? Bet dabar žmogus, reiškia, turi kažkokią chronišką bėdą, pavyzdžiui, astmą. Jisai gydosi, o ta astmas iššaukia patie kirminukai. Tus kirminukus pašalina, astma dingsta, pavyzdžiui. Anemija gali būti, ne? Įsivaizduoju, kraujas siurbia iš tavęs. Anemija automatiškai atsiranda, ne? Tai tas kas čia. Askaridė, pavyzdžiui, gyvena 1,5 metų pas tave. Jeigu pakliuvo, 1,5 metų pas tave gyvena. Tai 1,5 metų pas tave iš tavęs turi be kraujo. Reiškia, 1,5 metų neturi energijos. Tai? Ir 1,5 metų pas tave anemija yra. Siurtas kraujas. Daug kraujo siurbia. Tai? Ir dabar jie gali įsiurbti maždaug apie litrą kraujo. Jeigu ten gera kolonija pas mus yra, tai apie litrą kraujo gali įsiurbti iš mūsų. O tokie dalykai. Bet savaime neišnyks, ne? Jeigu jau įsigyveno, jie dauginasi, jau čia viską visam. Matai, jie turi gyvenimo laikotarpį, šiaip, kaip askaridės, pavyzdžiui, 1,5 metų. O pradžiai vėl viskas, visos prisidaugina? Askaridės ne. Prisidaugina? Tu jeigu vaita kiaušinėlį, tai 1,5 metų pas tave bus, po 1,5 metų išeis ir tu tada staiga tą pagerės, nesuprasi dėl ko. Bet tai išėjo ir viskas, ne? Dabar spalinukės, tai jeigu vaikų mažų yra, tai praktiškai tu jų turi tų spalinukų. Nes jų kiek tai 60 000 užsikloja visur. Visam būtė, įsivaizduoju. Ir tu su jom gyveni. Tu girklėje pareina, dar kažkas pareina, taip pat normaliai kažkas taip. Šitie dalykai, ne? Toksokarvatas, kur sakiau, kur šliaužia po visą kūną, kur vaikšto po visą kūną, ne? Jis 10 mėnesių pas tave būna kaip kiaušinėlis. Tai po 10 mėnesių jisai įsivysto ir tada jis pradeda čia savo žaidimus daryti. Žmonės gyvena, jie pripranta prie tų savo gyvūnėlių, net nežino, kad taip yra ir gyvena tą gyvenimą. Ja. Ir viskas. Toks ir gyvenimas. Gali sportuoti, gali sveikai maitintis, ne? Ir tavo gyvenimo nebus. Čia reikia atsikratyti? Tai reikia atsikratyti, va. O dar liūto nepadarai. O dar liūto nepadarai. Tai ne, suprantat? Jeigu žmogus, kaip sakyti, liūto nepadaro, ne? Tai kodėl nepadaro? Spausta, ne? Gali būti. Gali būti nuotaikos nebūdamas, taip. Nes žinau, kad kirmėlytės turi savo sąmonę, taip. Jos reikalauja iš mūsų duoklės, taip. Pavyzdžiui, vakarinio valgymo jos reikalauja kirmėlytės, taip. Tai čia aš nekalta, kad vis prisivaloma, nepriversiu. Nes vakare reiškia prisivalgai, ne? Tada jos 2 valandą, pagal saulės laiką, jos patauja. O jeigu neprisivalgai, badauja? Jom liūdna, jos labai, kirmėlytės nekenčia. Kirmėlytės nekenčia bado. Ko, bado? Bado jos, jo. Ir ką tada daro šiandien? Jau grės. Jom negerai. Rytoj bus mano iškraustyta. Jo, jom negerai, ta prasme. Jom negerai, jos negauna maisto ir jos tada kenčia, ta prasme. Va. Jeigu jūs badautumėte 18 dienų ant vandens, tai visi parazitai iš jūsų dirbtų. Patys. Nes jie neturi kuo maitintis. Bet ir mes galim išėti. O jie kraujų neminta? Minta? Minta, bet supranta, kraujas kitos kokybės, vėlgi.
Nes prasivalo kraujas, prasivalo visą limpą, prasivalo visas organizmas. Nebetinka. Jiem nebetinka, net aplinka yra. O Nymas valo kažkurias bent jau. Nes Kažkiek valo. Nymas daro kraują kartu ir joms pripriu ir sako viso gero. Valo, ne? Tai va. Žolė toks augalas Nymas yra. Gal girdėjot, nimbamedis. Aha. Tai jo lapo ir vedinėse parduotuvėse būna. Nu, miltelių, kapsulių, nežinau, tam kažko būna. Va. Tai dabar, žiūrėk, reiškia, ar Nymą, tai kas dabar valo iš produktų? Tai valo gvazdikėlis, valo pelynas, taip? Pelynas, ne, kartu skėtis. Taip, ir valo bitkreslė. Tai šitie augalai valo, taip? Čia nesakysiu. Va, tai jos reiktų sumaišyti vienodom dalim. Nu, vienodom. Nymas, pelynas. Pelynas, gvazdikėlis ir gvazdikėlis. Tai šitus, ne? Ko? Masas? Bet tai bitkreslės iš kur čia gal? Po vieną šaukštą, taip, sumali ir su medum sumaišai ir kasdien valgai. Ryte vakare. Nu, ten yra specialus receptas. Ir maždaug... Tas pačias žolės valgyt, Tai pelynas yra pirkti, man atrodo, vaistinėse. Pelyno nadą šiek tiek. Gal gatavo būna? Ne, nemanau, kad gatavo būna šitą mišinį. Bet bitkreslė, kurios net neištariu, jinai būna vaistinėse, ar tam tarptų... Turgelius reiktų ieškoti arba pačiam. Jo. Jeigu ne jinai, tai geriau naudoti pelynų, jeigu jos nėra, tai pelyno. Dabar, arba galima taip, gvazdikėliais, vien gvazdikėliais, tai? Su medum, ne? Be medaus. Paimi gvazdikėlį, pirmą dieną vieną, antrą du, trys. Sukramtyti. Sumalti dantimis. Nu, gvazdikėlių turiu, tai reikia pradėti. Jo, po vieną, tai po vieną, iki 10 kili. Bet vieną kartą per dieną? Vieną kartą per dieną, po vieną gvazdikėlį. Aš kažkaip didinti tabletį. Kada prieš Iš ryto. O pipirai nepadeda? Nu, čili pipirai gal padeda, ten išdegina, bet šiaip ne. Bet čia jau ir šiaip išdegina ir kūną gal išdegina. Jo, išdegina šitas. Stebina. Dabar tilas maždaug, jeigu spalinukai, tai yra maždaug 21 diena. Jos gyvena 21, ir ten kiaušinėlius deda ir visas ciklas, nes būna, kai vaikai serga 21 dieną serga, paskui nebesarga 21 dieną, paskui vėl serga ir tokia periodais, ne? Tai va, reiškia, spalinukės, tas yra jos tokios ciklo gyvena, ne? Skirtingos kemerkės, skirtingus ciklus turi, taip. Bet tas mišinys nuo visų 100 kažkiek ten kirminų? Nu kažkiek, ne visų. Ne visų, nes yra tokių, kur sunkiai ten iš viso būna išgydysi, ne? Pavyzdžiui, suvalgy žuvį žalę, ne? Ir neaišku, ten suvalgy. Nu, pusiau virtą, pusiau keptą. Suši, žodžiu. Pavyzdžiui, suši, jeigu suvalgy, ne? Arba lašiša. Sūdyta. Tangasija. O rūkytos žuvis, pavyzdžiui, tai irgi tas yra. Tas pats čikos pinočiai visi yra. Ten karštinė žūsta. Tai ten rūkoma, tai Virtam geriausia žūsta žuvis. 20 minučių, 15 žūsta visi tie bai. Reiškia mėsa, jeigu mėsa yra, tai mėsa ten virki, gal 4 valandų reikia virti, kad visi kirminai išvirti. Jeigu ten valandą paverdė, ten pusė jų lieka, daugiau negu pusė kepto, labai daug lieka. Viskas lieka, suprantat. Gyvūnai tai gyvuliai, jeigu sterščiai ir tai va, pakliūna pas mus ir mes tada. Tai va, visa esmė profilaktiškai reikia. Kol taip nesirgia, tai va, štai. Ką nesirgia, jeigu 100% žmonių turi, tai viskas, nu. Jeigu nėra... Šiandien grįžtam ir iš karto. Taip, iš karto. Jo, savo gvazdikėlių. Ta prasme, iš karto, nes, ta prasme, kol nėra pas tave to ūmaus uždegimo kažkokio, tai va tada reikia profilaktiškai praeiti, supranti. Patirtis tokia, dabar gvazdikėlius naudojau, kurį čia jau 8 suvalgiau, 9 šiandien suvalgiau. Tai šitą skanu. Skanu. Kaip tai nesausa, kaip paprastas gvazdiko... Imi ir valgai, supranti? O kiek jau tada tas šaukštelis? Jis yra sausas, rudas, sudžiovintas, toksai labai masnus toks kvapas. Masnus kvapas. 1, 2, 3... Ar jis kur čia iš... Parduotuvė? Iš vaistinės? Parduotuvė, jo. Skanus reikia. Reikia. Man tai su meduoliais, su kalėdomis,
Tai vat reikia vieną. Kodėl reikia ne arbatas gerti, o šitą žolės valgyti. Ir pelyną reikia valgyti nevirtą, ne arbatą, ta prasme, bitkreslę nevirtą. Todėl, kad tada ta pati žolė nueina per visą žarnyną. Jeigu mes geriam tik tai nuovirą, tai jisai nenueina tik čia, viršų iki skrančio. Toliau jis nepatenka. O kai mes valgom sausą žolytę, arba tą gvazdikėlį, tai jis eina per visą žarnyną. Suprantate, jis pakliūna, jis toliau nueina paprasčiausia. Ir poveikis sausos vaistažolės yra apie 6 kartus didesnis negu virtos. Arba plikytos. O paskui užsigert galima jį suvalgius, ar geriau negerti? Tai geriau negerti. O kam? O kodėl negeriau nusipirkti tablečių iš vaistinės nuo kirmėlių? Aš, pavyzdžiui, 20 metų kartą į metus mes visa šeima perkam tabletės ir geriam visi kartu vienu metu. Nu, kaip pasakyti, ir dažniausiai rugsėjo spalio mėnesį po vasaros mes taip darom. Gerai primėti. Reiškia, kirminukai suaktyvėja pavasarį arba rudenį, kai sezonai keičiasi pas mus. Taip? Tada gali būti, pavyzdžiui, nevirškinimas, rūgštingumas. Taip? Pirmi simptomai šitoje vietoje, ne, dar kažkokie simptomai gali pasireikšti. Tai reiškia, čia suaktyvėjo kirminukai yra, būtent jie yra. Tai duoda toksinų daugiau ir tada jūs kaip geriate tas tabletės, ar ne? Aš ne už tabletės. Nes yra natūralūs būdai, jūs geriau naudoti natūralius. Bet kaip pasakyti, praktiškai nuo visų rūšių kirmėlių, bet ką jūs sakėte, tablečių netgi nėra. Nu, kad išgertum tą tabletę ir visas tas kirmėlės panaikintų. Tai tarkim, nuo šitų žolių, ką jūs pasakėte, tai aš tikiu, kad dar mažiau rūšių gali žūt, o daugiau liktų organizme. Nes, kaip jų iš tikrųjų labai daug rūšių. Ir pavyzdžiui, šitos kirmėlės, kur jūs sakėt, kur per audinius eina, tai iš tikrųjų aš esu dirbus kaip maisto veterinarijos laboratorijoje ir žinau, kad šitas kirmėlės jos iš vis nuo jų nėra gydymo. Nuo šitų, kur per audinius, čia toksoplazmozė kažkaip taip panašiai vadinasi, ta liga ir nuo jos numirt galima. Nėra gydymo nuo šitų kirmėlių, iš vis nėra priemonių. Bent jau pas mus, nežinau, gal aš manau, man tai kaip yra. Apie šitą ligą, kur jūs sakėte, net Tarybų sąjungoje jos niekas netyrė. Iš vis netyrė tos. Taip? Apie gydymą, suprantat, pas gydymas jisai slaptas buvo, o nebuvo iš vis. Nes patogu turėti nesveikus žmonės. Geriau gydyti kokias anginas, dar kažką, tai, anemija, dar kažką. Farmacijos viskas biznis yra. Tai? Aš labai tikiu, kad kiekvieno kirminuko yra atskiras augaliukas, atskira priemonė, kurie viskas sutvarko. Tik reikia paieško. Yra, aš pernai pirkau iš rusiškos klinikos tokias tabletės, dabar nebeatsimenu kaip vadinasi, bet ten, žodžiu, ten buvo toks tyrimas, kur ant galvos uždeda ir nuskanuoja. Ir vienu žodžiu, jau nuskanavo, kad ten tų kirmėlių, tai... Krūvos, ne? Ir vienu žodžiu, nežinau, kiek ten rūšių tų kirmėlių ir pirkomės iš jų tas tabletės. Tos tabletės ten, kaip brangiai jos kainuoja, ten kažkur kursas, nežinau, ar 100 litų gal to bambų ten mėnesį kažkur. Ne artemizinas? Neatsimenu, žinokit, bet ten žoliniai preparatai, gamybiniai chemikalai, ten žoliniai. Žoliniai, jo, tai yra žolinės artemizinas toks preparatas, kaip tabletės. Tai ten šito žolės visų eina praktiškai. Plius ramonėlės ten eina, šalavijas dar plius ir žolė šitą ąžuolo žievė. Tai grinai žolės eina, suprantat? Tai yra. Tai yra tos medžiagos paprasčiausiai ir tai jūs pirkot ne chemiją, jūs pirkot dėl to žolimus. Ne, tai mes pirkom iš tos rusiškos klinikos, kur, taip pasakyti, pas juos, kur jau jie pasakė, kad jau ten labai daug rūšių tų kirmėlių nuo tų... Čia irgi reklama, biškai. Gal ir reklama, aš nežinau, bet kaip pasakyti, tai dėl savęsgi kažką darai, ne dėl... Kaip aš visą laiką noriu. O po to pamatavo vėl kirmėlių, iš pradžių patikino, kad jų daug. Ne, po to jau nematau. Bet reikėtų, žiūriu. Ne, tai ten biškai parodo, bet jūs labai gerų kelių einat, reiškia, profilaktiškai, ne, tai vada pavasarį pridėkit šitą visą reikalą,
Ir viskas, praeikit tą kurselį. Visa šeima. Aišku, geriau visa šeima praeidinėtų, kad neužsikrėstų. Nes labai geriam, tai visa šeima, kas, kaip pasakyt, kas kartu, kas bendrauja ir geriam, ir dar be to aš visus jungiklius ir rankenas su degtinėm lažu. Ten kartą į mėnesį, nu, suprasme, periodiškai praeini, nu, ne tai, kad ten valai su skudurėm, kai su vandeniu. Dezinfekuojam. Čia štai vaikai. Tai sakau, aš kadangi laboratorijai dirbu. Tai čia profesinė liga biškai yra. Žinau, kaip pasakyti, vis tiek žinau daugiau negu šiaip. Va, tai žiūrėkit, nuo kiekvienų šitų kirmėlyčių, nuo kiekvienos ligos yra gydymo metodai. Kas sako, kad nėra, nu jos neišgydoma. Paprasčiausiai mes nežinom. Taip, ne? Va, nuo šitos konkrečiai aš nepasakysiu, kad ten ką daryti. Bet jeigu tą minimalų kursą daryti profilaktiškai, tai jau padėtų. Nebent kažkoks tai kirminas įlystų, kuris nežinomas ir kuris neaišku apie ten gydosi. Ne? Bet visi kirminai gydosi 18 dienų pabadauja, viskas išeina. O jiem nieko ten veikia. Viskas. O badavimas tai vis tiek, nors kokį vandenį? Vandenį. Taip. Galvai paskės. Nu tai va, galvai skauda, bet tarša reiškia yra. Kūnė tarša yra. Ir tada, kai jau negauna jie maisto, jie pradeda nervuotis. Suprantat, jie nervuotis. Nes jie turi sąmonę ir veikia mūsų sąmonę. Jie mus skatina daryti, kad jie būtų gerai. Pavyzdžiui, ką mes tada galime daryti dėl jų? Nugriebėm saldumynų. Čia susijęs su maistu. Su maistu. Išmesti jau save kaip askezę, kokią padaryti. Mes griebėm, jiem juos maitinam. O vėl tai juos žudo, ar kaip tik puotai tenais? Žudom. Žudo, ne? Bet kartu su tavim žudo. Taip, tai aišku, bet ir šiaip, nes žinau, kad ten šaukštą buvo išrašęs jaunam gydytojas suvalgyti, ten su skrandžiu turėjo kažkokių problemų. Šaukštą degtinės reikia kiekvieną rytą. Čia turbūt tos skirminas ir... Girdė. Jos skrandžio problemos tai yra virusai arba kirmėliukai kažkokie. Čia nieko ypatingo ten labai nėra. Tai iš esmės... Iš esmės bijot nereikia. Bijot nereikia. Bet profilaktiškai reikia pagerti kažką. Gerti bitkreslę, gvazdikėlį ir belyną lygiom dalim su medu, kaip ir šaukštą dieną. Arba tada bent jau po vieną gvazdikėlį. O tai kiek dienų tas kursas, tarkim, to mišinio, kad... Ten 16 dienų, ten atskira programa. Šeilės. Kurį įsigyti? Pastarai. Aš nemoku daryti. Paprašyk pastą, astą pardavinėja. Prašom, kreipkitės į mane, tik pirmą bitkreslę rasti. Tai visa esmė, kad reikia profilaktiškai pasigydyti. Ir tada kažkas geriau bus. Man asmeniškai gvazdikėlis padeda, aš jaučiu. Mažėja kažkas tai. Nebežadina naktim. Ką? Naktim nebežadina. Būdavo, jau, būna, kai reiškia, tu kažkas tai. Aš nežinau, kodėl. Ir va čia kažkas tai vaikšto. Iš čia ir sėmėsi kvėpimas, svetimas filmo kūrėjai. Jums nebuvo taip niekada? Kai esi labai jaunas, nebuvo tai. Aš tik labai saldumynų daug noriu, tai dabar jūs taip pasakėte, tai aš galvoju, gal dėl to ir noriu. Taip. O jam patinka saldumynai? Taip. Tai vaikam, o kam nepatinka saldumynai? Tau yra kas saldumynai? Man visada čia geriau sūriau, rūgščiau, man nežinau. Aš negalėčiau visko nevalgyti. Reikalavimai tik. Nes, kad turim 100%. Nu, jeigu taip grįžčiau savo gyvenimą. Nes jie visas medžiagas iš mūsų paima, ką mes negerom. Energijos nebėra, saldumynai energijos prideda. Na, iš tiesų, tai energijos yra tiek, gliukozė ir... Jie mėgsta baltus miltus ir saldumynus mėgsta. Tai logikai. Kaip miltai. Blynai. Ir saldai. Kaip tik man grįžčiau. Tai vėl tai 20 metų tas pirkau tabletės iš vaistinės kas metus. Geriau pabadauti ir atsisakyti šitų ir jos sudėus. Neturės ką valgyti. Kažkaip tai reiškia, nieko tai vaistinė ir kitos tabletės neveiksmingos, taip išeina. Ne visos. Bet yra brangus dalykai, pusiau brangus ir kurie nieko nekainuoja. Gvazdikėlis nekainuoja. Žinojimas. Žinojimo reikia. Žinojimo ir viskas. Visokių paskaitų ir dėl savęs ir dėl kitų, nes tas, kai žinai, po to gali kontroliuoti. Tą situaciją gali kontroliuoti. Tai tas pats lygiai su, ar ten mes kalbam apie charakterio savybės, ar ne, ar apie kirmėlės, ar apie kažką. Kai žinai, suvoki, ir tada kontroliuoji. Dirbi su savimi, sakoma.
Nes žmonės nežino, kad jie kirminukų turi, ne? Vaikšto pas gydytojus, kai prispiria juos, ne visus prispiria. Nes kerta per silpnas vietas kirminukai. Na, jeigu plaučiais, tai per plaučiais, jeigu ten bronko, tai per bronkos, jeigu kerpnis, tai per kerpnis kerta juos. Žmonės gydosi ten kažkokius tai tos tipo šaukinius poreikius. O jie ten kirminukai sėdė. Kirminukai bakterijos kažkokios, arba virusai kažkokie tai sėdė. O jūs pašalini ir liga dingsta visą. O man ten rašo mikstūrų, visokių ten antibiotikų arba kažkokių ten... Informacija politika. Na tai, valstybė rūpinasi. Susirūpinasi vaikų. Nu, kaipgi kitaip. Nu kaip, tvarkingai gyvent. Ką mes čia ir mokomės, kaip tvarkingai reikia gyventi. O išmoksim. Daržus patys auginsim. Daržus. Būsim stiprus ravėsit. Stiprus ravėsit. O, aš galiu šimtą. Imuninė sistema bus. Karališka, tai